어떻게 그러지? Ir koks nerealus čia šokių kolektyvas. Galim šitom nuostabiom šokėjom irgi aplodismentų daug padovanoti. Yeah. Nu, stipruoliai. Klausykit, jūs esat patys stilingiausi vaikai, kokius aš esu matęs savo gyvenimą. Aš jums pasakysiu. Jūs tai žinot? Taip. Jo? Taip. Koks jausmas? Ar dažnai koncertuojat arenose? Taip. Jo. Taip. Tai jau nemažai ir uždirbat, jaučiu. Taip. Jo. O kur leidžiat pinigus? Mes į šalis. Į šalis. Teple, žodžiu, šonus mėtot, ne? Taip. Ja, šaunuoli. O, mano mokykla. Labai gerai. Nuostabus pasirodymas, šauniai pasirodyt. Klausyk, Benai, tu visą sezoną jaukinaisi vaikus, toks neaišku, žinai, buvo tavo principas, lyg tai ir pats vaikas, žinai, bet ir su vaikais dylint reikia. Dabar finalas, kaip jau? Visa Lietuva laukia mano didžiojo statemento, kaipgi ten iš tikrųjų yra. Ne, šiaip tai žiauriai fainas pasirodymas. Raigardas yra žiauresnis rockstaras už mane, čia yra faktas visiškas, Raigardai maldes. Eglutė, žiauriai, man labai patinka, kaip jie... juda, kaip jie atsiduoda pasirodymui, kaip jie išreiškia tą savo vaikišką meilę kiekviename pasirodyme iki finalo. Tai nerealu. Nerealu turėti mažiausius dalyvius ir matyti, kiek jie atiduoda savęs kartu vėlgi su tokia didelė grupė ir tie akiniai. Still. Visą laiką akinukai turi būti. O pačiai kokie pas ją gražus karoliai yra, ne? Kaip čia viskas sudėta. Ir man kas svarbiausia, jie nepavargsta. Jo, faktas. Jo, jūs pavargė? Ne. Viskas. Jie galvoja, kad čia jų koncertas. Varysim į afterį. Taip. Yeah.
Aš galėsiu su jumis varyti? Taip, taip. Gerai, ačiū labai. Vaidai, koks jausmas turėt vaikų? Tu man pasakyk. Nu, tokius talentingus, žinok, nu turėtum didžiuotis. Raigardai, Eglutė, Eglutė, Raigardai, aš jumis labai labai didžiuojas. Aš iš tikrųjų, aš pajutau, kad šitas Lietuvos balsas karto sezonas man atnešė tikrai labai labai daug gražių emocijų. Ir pagaliau, aš manau, kad viena iš tų pagrindinių emocijų yra tai, kad mano hormonai man kužda kažką, kad jau laikas. Belieka susirasti su kuo. O kaip tu nori praleisti tą visą laukimo stadiją ir iš karto kokius pasimti? Tikrai, tikrai pasimčiau, tikrai. Tikrai ir... Dieve mano, kokie jūs esate talentingi? Aš, kai aš buvau jūsų amžiaus, aš nežinau, aš man atrodo, kad nosį krapščiau ir dėdus sukinėdamas į sieną laidžiau. Ką ir dabar darau, beje, labai sėkmingai. Ir... Aš noriu labai pagirti, tiesą sakant, taip, jeigu iš techninės pusės ir jeigu taip suaugališkai, Eglė, tu dainuoji kaip iš plokštelės įrašo, taip taikliai ir taip tiksliai, kad tau, žinok, didžiausios profesionaliausios pagiros kaip dainininkė. Raiga, taip, taip, tikrai paplokit. Raigardai, tavo charizma ir tavo emocija ant scenos ir tavo tas lengvabūdiškumas galbūt kitą kartą ir visiškai atrodo nesvarbu tau, kas ką pasakys, kas ką pagalvos. Užsidėjai tuos savo akinius, Linas Adomaitis man rašo, kad man jau reikia slėptis, nes yra ateinanti karta, kuri mane jau viskas nuvaržė ir ateina tokia jėga, tokia bomba vaikų, kurie gali nugalėti viską. Tai, mėlėjai, aš labai labai noriu jums pasakyti ačiū už tas visas emocijas, už visą šį mūsų bendrą darbą kartu, už tai, kad jūs esate didžiuliai neklaužados, labai didžiuliai neklaužados, kai aš jums kažką sakau, bet jūs visą laiką atrodo, kad išpildote tai, ką aš paskutiniu momentu sakau, jūs visą laiką išpildot, visą laiką padarot. Vis... Tai tikri, tikri šaunuoliai. Visos roko žvaigždės šiek tiek išdykusios, ane? Yeah. Bet esate tikros roko žvaigždės, pop žvaigždės ir jūsų laukia labai labai didelė ateitis. Ačiū jums. O šiandieną tą ateitį, tą meilę galite parodyti jiems balsuodami. Koks jūsų numeris yra? 5. Skambinkit 1-890 ir balsuokit už juos 5. Bėgit, ačiū jums labai.